Turbūt nenustebinsiu paminėjęs, jog su tiek daug kasdien į internetą įkeliamo informacijos rauto, čia kartais atsiduria itin keisti dalykai, kurie galbūt ir neturėjo išvysti dienos šviesos. Šiandien parodysiu pačius keisčiausius video internete, kurie jūs privers paklausti What the f***? Gal man kas paaiškins, kas turi nutikti žmogui, kad jis viešajame transporte šitaip lyg niekur nieko laižytų batą? Čia jau tikrai be pigių narkotikų neapsieita. Vaikinukas šokdamas vaikšto po koncerto žiūrovus ir visiems siūlosi patepti juos dezodorantu. Vienas vyrukas, neapsikentęs kaimyno pastovių triukšmų, prie drono pritvirtino fejerverkų, uždegęs iškėlę į orą bei nukreipė į triukšmadario namus. Čia jau kito lygio kerštas. Iš pradžių atrodo kaip paprasta avarija, tačiau iš automobilio po smūgio iškrenta žmogus, o riedanti mašina pati prisiparkuoja šalimais. Va tau ir rusiškas autopilotas. Vieno Kroatijos miesto meras žinioms davė interviu apie vakar vykusį žemės drebėjimą, kai staiga smogė dar vienas. Laikas negalėjo labiau sutapti. Šį prie vairo užmigusį vaikiną nufilmavo pravažiuojantį žmonės. Jo automobilį valdo Tesla autopilotas. Niekad nemaniau, jog kai kurie naminiai šunys geba taip puikiai žvejoti. To nepamatysi net per Discovery kanalą. Ar kada teko pamatyti žmogų, išėjusi pavedžioti savo papūgų, dabar jau mačiau viską. Per kažkokią šventę, aitvaras apsivinioja aplink mažos mergaitės kaklą ir iškėlė ją į orą. Laimei, jog ją sugauti pavyko saugiai, atrodo tikrai baisiai. Neįsivaizduoju kodėl, bet šie vyrai nusprendė pakopinėti pluduruojančių ledkalnių. Labai greitai savo sprendimo pasigailėjo. Keisčiausias pasaulio plėšikas, šis rankų neturintis žmogus bandė apiplėšti vieną parduotuvių, į jos savininką nusitaikęs ginklu, kurį laikė kojomis. Kodėl negalima naktį palikti atdaro lango su įjungtomis šviesomis? Va atsakymas. Nežinau, kokiame krašte šis žmogus gyvena, bet tikrai nenoriu ten vykti. Viena šeima pardavinėjo savo namą ir padarė atvirų durų dieną, norintiems jį apžiūrėti. Viena kamera užfiksavo, kaip kažkoks vyras atėjo prie skalbimo mašinos ir iš jos pradėjo traukti nešvarius vyriškus apatinius ir kišti juos į savo kelnes. Čia turbūt kažkoks fetišas. Tikrasis rock'n'rollas yra tada, kai dainuojant tau užsidega plaukai, o tu nesustoji. Ilgai žiūrėjau, norėdamas įžiūrėti, koks čia gyvūnas plaukia iš jūros. Kol nepamačiau, jog tai kiškis. Matyt, jį pametė prieš tai jį nusinešęs paukštės ir jis išgyveno. Rusija. Vyra ant ledo tempia meškos jauniklis. Viskas normalu. Kaip žinoti, ar žuvis šviežia? Jei kepama orkaitėje, ji vis dar šokinėja. Vyras ieško tinkamos kriauklės rankoms nusiplauti. Na ir rado, tik iš trečio karto. O kuris video jums pasirodė keisčiausias? Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.